Sveiki, brangūs žiūrovai. Dar vienas pirmadienis, pirmasis žiemą, pirmasis gruodį ir pirmasis mūsų epizodas apskritai žiemą, istorinis, ar ne, nes pirmą kartą žiemą susitinkam, o šiaip nebe pirmą kartą, aišku. Ir pagaliau kažkas vyksta krepšinėje, ne vien rinktinės, jau kažkaip buvo nuobodu, per rinktinių langą nieks nevyksta, tik Eurolyga, pagaliau savaitgalį rungtynių, pagaliau visokių įdomių įvykių, ar ne. Tai pabandysim pakalbėti ir apie Žalgirį rungtynę su Baskonė ir pažiūrėti, kas laukia Lietkabelio šią savaitę ir to paties Žalgirio, aišku, kur atvyks Maskvos CSKA. Jo, antroje dalyje mes kaip ir turbūt tradiciškai pirmą mėnesio podcastą darom apžvalgą Eurolygos, tai antroje dalyje, toj patronų dalyje, tai tikrai sužinosit viską apie viską, kas gali būti įdomu apie Eurolygos komandas ir jų pasirodymus lapkritį ir aptarsim visus turbūt. Gerai, tai Žalgiris, trečioji pergalė, nugalėta Baskonijos komanda. Algi, ką tu galėtų apie šitą mačą pasakyti, kas buvo svarbiausia? Aš manau, kad svarbiausia, kad Žalgiris atėjo iš tos rungtynės nusiteikęs ir tikrai psichologiškai pasiruošęs laimėti, nepaisant to, kad turėjo labai prastą mačą Barcelonoje. Tai yra tas, kaip jie atsakė po tokio pralaimėjimo, man labai patiko. Tikrai buvo labai gerai pasiruošę, buvo tokie psichologiškai pasiruošę kovoti ir laimėti tas rungtynės. Matėsi toks užtikrintumas jų veiksmuose, gana neblogas, ypatingai gynyboje. Ir tai buvo tokia darbinė, konkreti gynybinė pergalė, kuri turėjo būti pasiekta prieš komandą, kuri yra viena prasčiausių šiai dienai Eurolygoje. Ir sakau, man tos rungtynės, jos nebuvo gražios, jos nebuvo kokybiškos, bet man patiko pats faktas, kad jie taip tvarkingai susistatė gynybą ir iš esmės laimėjo kontroliuodami situaciją beveik visas rungtynės. Algi, per pirmą dalį labai daug kamuolių palėmė, atsikovoja Baskonė, antroje dalyje nebe tiek. Ką reikia per petuką pasakyti ar padaryti, kad na, tą skaičių sustabdyti? Čia, žinai, tas toksai dalykas, tie atkovoti kamuoliai kartais didelė dalimi jie ten sukrito tada, kai, tarkim, gynėjai prasileidžia vienas prieš vieną situacijose arba du prieš du situacijose varžovų gynėjas įsiveržia metą kažkokį metimą iš pokrepšio. Didelis žmogus padeda ant to mažiuko šoką, tada varžovų didelis žmogus, kaip Stevenas Enochas, atbėga ir pasiema kamuolį ir pakartoja. Tai daug tokių buvo situacijos šiaip, tai žinai, kartais aišku priminti per pertrauką kartais padeda, ypatingai dėl to, nes ten neatsikovota buvo, kai Džošas Nybo kelis kartus leido nusistumti labai lengvai tam pačiam Menochui, tas pats Marekas irgi neblizgėjo kovoje dėl kamuolių, tai iš esmės tie centrai du, jie netliko savo darbo gerai ir manau, kad kai tik yra tik du žmonės realiai, kurie gali daryti skirtumą kovoje dėl kamuolių, tai jeigu jiem yra priminama ir tai yra pasakoma, matom rezultatą iš tikrųjų, kad jie tikrai pagerino tą kovą dėl kamuolių antroje žaidimo pusėje. Ir pirmoje dalyje matėm, kad ir Marekas pralaimėjo visas dvikovas Inochui, labai, labai neatsitverdavo, labai lengvai leisdavo užsiimti poziciją, irgi būdavo ta problema. O turbūt esminis dalykas Luko Lekavičiaus, ta lyderystė, ar ne, lemiamu metu. Mane nustebino, kad Nevinas Pakija, na, neprisitaikė prie Žalgirio. Ta gynyba pasyvi, ar ne, leido Lekavičiui lemiamu metu susimesti tuos metimus. Kaip tu galvoji, Algi, kodėl Spakijos planas būtent buvo toks? Man sunku pasakyti, gal jis tiesiog nori kol kas apdirbinėto komandą tą savo gynybinę sistemą kažkiek. Man irgi buvo keista, kodėl jie nesikite ginamaisiais, kodėl leido, kodėl žaidė tą fletą tose lemiamose atakose, kas yra Lietkavičiui duona ir vanduo, kaip sakant. Jis ten įeisi tą vidutinio nuotolio zoną, jis gali mesti metimą, gali mesti flauterį ir mes tą pamatėm. Pataikė tos kelis esminius metimus, po to susimetė baudas ir realiai nulėmė rungtynes. Tai lygiai taip pat Lietkabelis vakar rungtynėse irgi visas rungtynės žaidžia stepautą, prieš kurį na, Mantas Kalnietis yra jam čia vaikų žaidimai, žinai, ten tą perdavimą atlikti aukštą ūgį, po to jau tą kiekybinį pranašumą įžaisti nėra irgi labai sudėtinga, kai yra geras spacingas, o spacingas Žalgirio su kiekvienomis rungtynėmis tikrai gerėja, tikrai tampa tokiu vis solidesniu. Tai kažkiek keistokiai pasirodė man irgi tas spaktis toks užsiciklinimas, kad mes čia žaisim vos ne tą pačią gynybinę sistemą visas rungtynės. Ką galima dar iš Žalgirio. Turbūt man labai patiko, kad Jūras Dovcas po tos pergalės sako, na, mūsų tikrai pajėgumą parodys tada, kada laimėsim išvykoj. Nes matom, visi trys laimėti mačai yra būtent namie. Ir išvykoj turbūt pirmas šansas realus laimėti bus antro rato pirmas mačas, tai bus Atėnų Panathinaikos. Aišku, Atėnuose, matom, niekam nėra lengva laimėti ir Zenitas pralaimėjo tenai.
tada bus, bet šiaip Jurijus Dovcas, kuo daugiau, to daugiau užsitarnavo to pasitikėjimo taškų turbūt. Man labai patinka, kad atsiranda labai, jau yra aiškios idėjos, man atsiranda solidumas ir atsiranda tas, ką mes buvome įpratę prie Šaro, kad visai, kai yra tokia išlaikoma, kaip sakyti, rimtis, nėra kvailų pasiteisinimo, yra viskas labai atvirai ir man šitas dalykas labai patinka. Jo, man patinka tai, kad vėlgi aš esu rašęs ir kalbėjęs, kad yra labai aiškios rolės. Prieš skirtingas gynybas daugiau žaidžia skirtingi žaidėjai, jie labiau yra naudojami, tarkim, koks Mantas Kalnieris, kaip matėm, sakau, su Lietkabeliu, puikiai tiko prieš Stepautą, Lukas puikiai tinka prieš Pletą, jis žaidžia didelį laiko dalį būtent prieš šią gynybą ir gerai atrodo. Šiaip, žiūrint į patį Žalgirį, grinai, vat, Luka Lekavičių, tai tas tai metamorfozė tam tikrai iš gryno skorerio į kūrėją irgi yra vienas iš tokių įdomių dalykų prie Zdovso, nes na, niekada jis nebuvo žaidėjas, kuris dalintų 10 rezultatyvių perdavimų. Ir rungtynėse su Baskonė 9 rezultatyvus perdavimai. Tai ketvirtas kartas, kai jis atliko daugiau nei 5 rezultatyvus perdavimus šį sezoną. Geriausias asistų vidurkis karjeroje. Tai, na, jis labai, labai išgyveno tokį įdomų laikotarpį, atrodo vis tiek jau krepšininkas susiformavęs, bet jisai tampa vis geresnių kūrėjų ir manau, kad jo akcijom tai yra labai naudinga. Aš manau, kad toks žaidėjas, kuris gali, kaip Lukas, kuris gali ne tik labai efektyviai daryti keletą dalykų renkant taškus, tai yra mesti flauterį, mesti vidutinio nuotolio metimą, bet dar gali ir sukurti kitiem, tai yra, na, didžiulis pliusas jam. Ir man labai įdomu, ar jisai išliks kitą, ar jisai bus Žalgiryje kitą sezoną. Jeigu jis taip toliau žais, tai aš tikrai nenustepčiau, jeigu kažkas ateis ir norės nusipirkti. Kaip tu irgi galvoji, kodėl iki tol niekas neatskleidė Lekavičiaus kaip kurėjo, ar nematė, kad jisai gali, ar kaip yra? Ar tiesiog Dovcas mato, kad na, nėra kam be manto kurti ir daro tai? Jo, aš galvoju, kad čia susidėjo labai, labai, turbūt pagrindinė priežastis yra ta, kad rotacija yra pakankamai skurdi žaidėjų grandyje, be manto tikrai nėra daugiau kam kurti. Ok, mes matėm su Lietkabeliu žaidė Strelninkas į žaidėjo pozicijoje, teoriškai kaip ir gali, nes yra žaidęs Latvijos rinktinėje toje pozicijoje, bet šiaip jis vis tiek labiau antras numeris ir jis nesijaučia patogiai organizuodamas, bent jau taip dabar atrodo, galbūt su daugiau praktikos jis irgi galėtų visai padėti toje pozicijoje. Lukas, manau, kad čia ta situacija, kai tikrai kai yra mažai gerų pasirinkimų ir kažkam reikėjo dėti žingsnį į priekį, tai Lukas tai ir padarė. Iš tikrųjų, jis pats supranta, kad jis turi dar daugiau duoti šitai komandai, negu galbūt anksčiau Žalgiryje jam reikėdavo tik, žinai, išeiti ten, atžais 4-5 minutės, sumetant kiek įmanoma daugiau ir sėdant ant suolo. Dabar rungtynėse su Baskonė irgi be keitimo ten 13 minučių žaidžia, žinai, kai Mantas Kalnietis atsisėdo pirmo kelnio vidury, Lukas taip ir pražaidė iki ilgosios pertraukos. Tai tos ilgos atkarpos žymiai didesnė jo įtaka ir svarba komandai ir manau, kad tai ir nulėmė, kad jisai tikrai ir pats dėjo žingsnį į priekį ir natūraliai, tiesiog žaisdamas daugiau minučių šiek tiek kitokiame vaidmenyje, ne tik tokio, žinai, nuo suolo kylančio skorerio, bet ir organizatoriaus jisai ir pats šiek tiek tobulėjo ir gerėjo jo tas žaidimas ir kuriam kitiem. Tajus Websteris 2 mačių iš eilės vakar su Lietkabeliu vos 7 minutės nekart nemetė krepšio, jo nebepakėlė nuo suolo. Prieš Baskonį 11 minučių tie 4 taškeliai, bet labai blankiai atrodė, 4 klaidos. Ar galima sakyti, kad Websterio tas pirminis pliūpsnis nuslūgo ir matom tai, ką mes ir tikėjomės matyti? Aš manau, kad rungtynės su Barcelona parodė, kad Websteriui bus sudėtinga Eurolygoje. Taip jisai ten surinko nemažai taškų, tai pataikė ten tuos savo sunkius metimus, bet aš sakiau, nuo pat pirmo mačo, kai jis ten siautė. Ką jis pataiko, pasižiūrėkit, kokie tie metimai yra. Per ranką sunkus tokie, žinai, įkrenta jie tiesiog. Ne jis juos susikūrė kažkaip tą erdvę, susikūrė tie metimam, bet jisai meta sunkius metimus, labai dažnai neparuoštus, kartais ir visiškai atsisakant žaidimo plano, ta prasme, visiškom tokiam improvizacijom, kurios nemanau, kas visada patinka kokiam Artūrų Milaknio ar Mantų Kalniečiui ar kitiems Žalgirio veidam, žinai. Tai pataiko labai sunkius metimus, bet kiekvienose rungtynėse tokių nepataikys, tai čia to stabilumą tikėtis negalima. O visa kita sprendimų priėmimas buvo prastas nuo pat pirmųjų rungtynių. Ir su Baskonė mes matėm 4 klaidos, tai yra labai daug. Ir ten ta viena klaida, kai jis ten bandė apsižaisti vienas prieš vieną, dabar neatsimenu, kas ten jo ant jo išsikeitė, bet atsimenu, buvo ta situacija, berods, gal Enochas išsikeitė, kažkas iš Baskonės dėlių. Ir uždarė jam tą dešinę ranką ir jis tiesiog prarado kamuolį lygioje vietoje. Ar Giedraitis gal buvo labai agresyvus, na nesvarbu. Tai
Tai esmė kokia, kad jam tą dešinę ranką uždarė ir Pieras Oriola. Ir matėm, kas atsitiko, kai Šaras pradėjo akcentuoti Websterio dešinę ranką, sako. Matosi, pirmoji pusėje jis ten tą dešinę nuėjo ne vieną ir ne du kartus, antroji pusėje viskas, dešinė ranka aklinai uždaryta. Ir tada prasideda problemas, jis į kairę nelabai ką gali padaryti. Tai aš manau, kad jis, na, jam bus vis sudėtingi, nes skautingas gerės jo atžvilgiu, ta prasme, bus vis daugiau dėmesio jiems skiriama. Kai varžovai ruošia žaisti su Žalgiriu, tai manau, kad jam neturėtų būti lengviau rinkti taškus negu dabar, kai iki šitų pastarų kelių rungtynių. Ir šiaip čia yra šioks toks, žinai, kaip sakyti, pusiau signalas. Žalgiris vakar neturėjo Lekavičiaus, bet Websteris gavo buvo 7 minutėlės. Ir realiai jo nepakėlė nuo suolo ne tada, na, galima sakyti, kad Žalgiris tvirtai pirmavo, ten buvo iki 8 sumažinę, taip toliau, bet iš esmės kontroliavo situaciją, bet vis tiek tokiu metu Websteris vis tiek negavo žaisti. Nors Lukošiūnas ėjo žaisti jau antrų bandymų. Gal dėl Lukošiūno, gal norėjo apsišaudyti tą Lukošiūną daugiau, gal norėjo pamėginti, matėsi daugiau gal strėlininką toj pirmoje pozicijoje, dėl visa ko, žinai. Tas rungtynės Žalgiris dalinai išnaudojo tokiam bandymą, matėsi. Minio to daug labai minučių penktoje pozicijoje ir ten pikiam popą ir panašiai, tai Websteriaus to nežaidimas galbūt su tuo labiau netgi susijęs, bet šiaip jisai kaip jis nėra žaidėjas ir man patinka, kad Zdovsas jo nedaro žaidėjas. Jis yra skoreris, jis išeina dažniausiai antrų numerių, bent jau taip jisai pažadžia su kamoliu, pažadžia tų pikinrolų, bet jisai vis tiek labiau toks kaip antras. Ir žaidžia tas trumpas atkarpas, jeigu jam paeina, tai paeina, tada visiems tada gerai, jis patempia komandą į priekį, bet jis negali būti, ant jo negali daug statyti, ant jo negali statyti visos komandos polimo organizavimo, jokių šansų. Baigiant turrungtinių temą, Stevenas Inochas, ar matai jį elitinį Eurolygos komandai? Jo, aš manau, kad tai vienas perspektyviausių krepšininkų Eurolygoje. Bendrai paėmus visas pozicijas, aš manau, kad Stevenas Inochas gali būti tas žmogus, kuris po kelerių metų bus top 5 centras Eurolygoje ir žais topiniam lygį. Tikrai turi tam duomenis, nerealų atletiškumą, turi neblogą touchą, aplink krepšį gali pataikyti ir sužais nugarai krepšį. Matėm prieš Josh'ą Nybo, jis ten porą kartų gerai apsižaidė. Na, jo tas, sakau, grinai tas atletiškumas, greitis yra labai įspūdingas, tik matom dar kol kas, kiek yra daug problemų gynyboje, dar trūksta ir patirties, ir IQ akivaizdu, ir dar toks šiek tiek jisai žalės, bet manau, kad per kelerius metus jisai taps ir solidžių pikenrolo gynėjų, tai ir tada jis iššoksit aukščiausią lygį. Ir šiaip labai įdomiai, ar ne, sezoną pradėjo su labai ribota role. Atrodė, kad geriau žaidžia, daugiau žaisdavo ir Kostelo, ir Noko, bet dabar Inochas pagrindinis. Ir štai vakar matėm Baskonę nuputė Barceloną ir Inochas ten groja pirmų smuikų. Ir Inochas ir pirmose rungtynėse su Barcelona, turėjo menį Eurolygoje, prieš porą savaičių irgi buvo vienintelis karys, kai ten talžė katalonai Baskus. Tai jisai, matai, jisai žaidžia labai iš gynėjų, ten negali sakyti, žinai, jis nėra tas, koks Brandonas Davisas ten, kur vienas gali tiesiog vienas prieš vieną žaidimų išsispręsti daug dalykų. Inochas vis tiek iš gynėjų žaidžiantis, jeigu jam paduos perdavimą, jisai užsibaigs tikrai. Jeigu jis labai daug pasiema tų atkovotų kamuolių polime, kartoja metimus, greitas ir greitavimo polime, tai toksai, žinai, iš gynėjų žaidžiantis, bet labai efektyvus, o dėl to jo žaidimo, šiaip atsimenam, dar ir prie sezone jisai ten sublizgėdavo, ten taip, taškų pririnkdavo ir tada buvo tas toksai, wow, žinai, Baskonė atrado dar vieną. Jeigu pagalvosim Baskonė, kiek jie iškasa tokių niekieno prieš tai neatrastų talentų ir vėliau tie krepšininkai tampa labai ryškiais žaidėjais Eurolygoje ir Baskonė iš to nemažai pinigų užsidirba iš tų visų išpirkų ir taip toliau. Tai manau, kad Inochas gali būti tas, dar vienas tas keisas, žinai, tas atvejis. Vakar turbūt Šaras rovėsi plaukus, nes metas Kostelo 4 iš 4 tritaškių sumetė. Kas yra absoliučiai nonsensas, jeigu taip žiūrėjau. Jo, čia jau ta rizika tikrai nepasiteisina, čia, žinai, šovė ir lazda. Kostelo gali pataikyti tritaškių, bet, na, nežinau, pernai aš jį kiek stebėjau Gran Canarijai, nu, netrodys man tas jau labai patikimas metikas. Matom šią sezoną pradžią irgi, nustato į to ketvirtų numerių, šiaip labiau penktas turbūt. Ir, nu, okei, okay, vakar sužaidė, pažiūrėsim, gal jis užsikabins, gal pradės geriau žaisti, bet kažkaip aš truputį taip, na, manęs nenustebino, kad jis tokią sezoną pradžią turėjo iš tikrųjų. Žalgiris Lietkabelis, įdomiausias, na, neįdomiausias, didžiausia intriga kėlusios LKL savaitgalių rungtynės. Žalgiris pradėjo 0-4, Jurijus Dovcas pasiėmė timeoutą, paklausė, ką mes čia darom,
pradėjom žaisti, Žalgiris pradėjo žaisti. Ilgai nebelaukė, matėm su Juventus, o pakankamai ilgai laukė. Ten jau buvo minus 10, minus 12. Turbūt suprato Jūrė, kad prieš Lietkabelį atlošti minus 12 bus sunkiau negu prieš Juventusą, kuris neturėjo rotacijos, tai labai greitai pabudino žaisti po pusantros minutės. Jo, Jūrė matas, kad supranta LKL ir LKL lygelį, kad Lietkabelis yra labai pavojinga komanda ir matom ir Europos tauriai su visiems yra prieš juos sunku, net ir komandoms, kurios turi žymiai didesnius biudžetus. Tai nėra ko laukti, ima taimautą, teisingai, ko mes čia susirinkom, žinai, čia vis tiek Lietkabelis, jis yra viena topinių komandų Lietuvoje ir tikrai su yra, gali būti pavojinga. Bet šiaip aš galvoju, taip žiūrėdamas tas rungtynės, man toks įspūdis susidarė, kad abi komandos tam tikrą prasme sprendė formalumus, nes Lietkabelis nebuvo pasiruošęs laimėti prie Žalgirį, matos po tų dviejų savaičių nežaidimo tokie šiek tiek tokie nešvieži kažkiek atrodo, tokie lėti, tokie galbūt aišku, jie pasportavo, tarsi palsėjo, bet nėra tokio žaidybinio ritmo, to tokio greičio, kokį jie turėdavo gal Europos turėjai iki tos pertraukos. Jautėsi tikrai, atrodo, greitesnė, atletiškesnė komanda. Vakar tokie man ir Kalaidzakis toks kažkoks atrodo lėtas, jam galbūt reikia dar vieno mačo, kad jie... Bet vakar gerai atrodė, vienintelis vedė į priekį. Vedė į priekį, bet sakau, bet nesijaučia to tokio agresyvumo, tokio greičio, kokį jie turėjo anksčiau. Tai aš manau, kad tos dvi savaitės kažkiek jų rezultatas pasijus galbūt po savaitės, kai jie įsižais porą rungtynių sužais ir pagaus vėl tą ritmą, nes jautėsi, kad nėra ritme ir matėm, ir metimai visiškai nekrito, ir geriem metikam viskas nesukrito, ten Radičevičius pataikė savo stebekus, paskutinėms sekundėms stebeką. Vieną įdūrė. Jo, bet šiaip tai ten su metimu buvo problemo, Lietkabelis yra metikų komanda, tai jiem labai sunku, jiem neįmanoma buvo laimėti nepataikant tritaškių turbūt. Jo, vakar tritaškiai visiškai nekrito ir vakar grįžo Dovydas Giedraitis pagaliau, bet na, labai sunku, nežaidė 6 savaitės ar 7 berods, tai vakar nieko įspūdingo nenuveikė. Šiaip Džordžio Gagičius vakar irgi paliko labai blankį, judėjo sunkiai, gal irgi labai sunku įsibėgėti. Bet palauk, Džordžio Gagičius vakar tritaškį dūrė. Taip, bet jis gali tą pataikyti, jis turi tą neblogą metimą, vidutinius pataiko, galėtų tritaškį mes. Šiaip, kiek esu matęs... Jonas galėtų, kaip mūsų gerai pažįstamas Jonas Valančiūnas, galėtų žingsnį atgal žengs. Šiaip, kiek pasižiūrėti apšilimą ar kažką, tai Džordžio Gagičius hitina. Tikrai nėra taip, kad jisai ten nepataikytų metimas, jo neblogas, tai gal panaudos ginklą, ne, kaip sakytų čia ponės, čia gal ateičiai, čia gal dar jaunas, dar išmoks mėti tritaškius. Daugiau apie tas rungtynės nieko įspūdingo neįskirsim, ar ne, dėl to, kad, na, Žalgiris tvirtai pasiėmė ir su Martinu Šileriu turbūt ne tai būtų. Juokaujant, pirmam rate matėm, kad Luko Lekavičiaus heroizmas ištraukė Žalgirį. Ir teisingai Nenadas Šanakas sako, klausė jo prieš rungtynės, ar galima kažką paimti iš tų pirmų rungtynių, sako labai mažai, nes visai kita komanda, kitas treneris, kitos detalės, tai visiškai ne. Ir turbūt, bet Lietkabeliui turbūt toks mačas pirmas po lango su Žalgiriu netgi gerai, negu, tarkim, žaisti su kita komanda, kur tu turi imti pergalę ir gali atiduoti. Aš sakau, jie tokie apturnyje atrodė, tokie šiek tiek tas dvi savaitės prasportavę matyti, net be to žaidybinės praktikos tokie man jie tokie nevisiškai, ne savo ritme ir gerai, aišku, žaidi su Žalgiriu. Na, tikėtis pergalės prie Žalgirį yra sudėtinga, ten turėjau sužaisti labai labai gerą mačą, dar Žalgirį turi neiti, serija visa turi būti labai prastos psichologinės, galbūt būklės, ir tada tu gali laimėti. Bet Žalgiris dabar yra, manau, kad geros psichologinės būklės, atrodo solidžiai, žaidžia savim pasitiki, tokie, žinai, žino, ką gali, ir tiek, pasižiūrėsim, kaip toliau čia tavo Eurolygoje seksis, aišku, bus labai sudėtinga, dabar tas tvarkaraštis tikrai nelengvas, bet man dabar jie tokie visai smagiai žiūrisi pagal galimybes, pagal tai, kokia ta komanda yra. Lietkabelis, jo, ką pralaimėjo, gera praktika ir ką, Europos taurėjai dabar Juventutas. Galima bandyti galbūt su jo kapotis, šiek tiek jau apsižaidu save, jau pailsėjus galop per tas dvi savaitės galbūt galima bandyti kažką ten nuveikti. Tuose rungtynėse. Perėsim prie Juventuto, Lietkabelis turbūt daug dirba ant fizinio pasirengimo, nes tarkim sausis laukia beprotiškas. Jeigu taip skaičiuos sausio 3 pirmas mačas, paskutinis sausio 29 per 26 dienas laukia netgi 9 mačai. Tai kas 3 dieną. Tai beprotiškas tvarkaraštis, jo. Labai daug rungtynių laukia Lietkabelio, tai matyti teko padirbėti ir su fizinio rengimo treneriu, kas būtų natūralu. Badalono Juventutas atvyks į Panevėžį poryt, trečiadienio laukia rungtynės. Juventutas yra ką? Juventutas yra grupės lyderis, galima taip sakyti, taip, plus 65-41, kaip ir dar dvi komandos. Juventutas nugalėjo, ką, Trentą, Hamburgą, pralaimėjo Partizanai, vėl vienu taškeliu, ten realiai rungtynės
patys atidavė, negu labiau laimėjo Partizanas. Na ir Turk Telekom apsilošė bei Andorą. Atvyksta viena didžiausių turnyro žvaigždžių turbūt, jeigu taip žiūrėtų, Ante Tomičius, nors tai yra jau amžiumi krepšininkas, 34-35 bus vasarį, bet tai vis dar yra turbūt pavojingiausias žmogus toje komandoje, kur įsiskiriančių žvaigždžių tarsi nėra, jeigu taip pažiūrėt pavardės, paprastam panevežėčiu, kuris taip gal nesidomėjo krepšinių pernelyg, nelabai pasakys, ką pavardė Brodzianskis ar ne, ar taip toliau, vienintelis Ante Tomičius turbūt yra ta figūra. Jo, tikrai taip. Ir šiaip Ante Tomičiaus vienas turbūt labiausiai stebinančių dalykų, tai yra rezultatyvių perdavimų skaičius. Vidurkis 4,6 tai yra labai didelis skaičius. Ir šiaip, kiek teko užmest akį jų žaidimą, tai jie tikrai labai daug per jį žaidžia, bet ne tik nugarai krepšys naudojamas, bet ir šiaip kuriant žaidimą. Ten ypatingai prieš kokius step-outus, tai jis tam short roll situacijose labai gerai mato visą aikštelę ir randa laisvus komandos draugus ir, sakau, labai protingas žaidėjas. Ir tam lygiu Europos taurės lygiu Ante Tomičius yra didelė jėga vis dar, matom, ir efektyvumas 67%, 20 pataikymo procentas, tai yra labai didelis procentas. Ir, na, tikrai bus problema, aš manau, Lietkabelį su juo. O daugiau taip, Brodzianskis yra vienas įdomesnių žaidėjų, mes esam kalbėję, atsimenu, kaip tarinėjom Lietkabelio grupę, tai yra tas Slovakas, kuris gali tapti vienu iš tų kelių Slovako Eurolygos istorijų, kurie ten žaidė, tai manau, kad jis turi tą potencialą. 10 taškų vidurkis, 54% tritaškių pataikymas, tai jis toks gana universalus ketvirtas numeris, polime tikrai gali ir nugarą sužaisti ir pataiko iš toli. Nėra gerai besiginantis žaidėjas, gana toksai fiziškai silpnokas, bet universalus labai žaidėjas polime. Ir ten turbūt didžiausias atradimas yra Joelas Parra, kuris tikrai žaidžia nuostabų sezoną, 21 metų ispanas, 13 taškų vidurkis Europos taurėje, tai yra. Manau, kad jiems tai yra atradimas. Nemanau, kad jie planavo, kad Parra tikrai taip sužais jau šį sezoną. Parra yra ketvirtos pozicijos žaidėjas. Jis trečias, ketvirtas toks. Mm-hmm. Tai jisai, manau, kad jiems tikrai didelis atradimas. Ir vėlgi, dar vienas ispanas, kuris šitoje komandoje atsiskleidžia ir gali šokti aukštesnį lygį. Na, Juventuto didelė problema yra tritaškių pataikymas, 28,6%. Netragiškai metą iš toli, vienintelis Brodzianskis turi 54% pataikymą, bet jis išmetė 13 tritaškių, daugiausiai komandoje. Šiaip nėra labai daug metantį tritaškių komandoje, jeigu taip pažiūrėt, daugiausiai reiškia žaidimas, grindžiamas į baudos aikštelę, prasiveržimais. Greito palimo yra nemažai aspektų, tai reiškia Lietkabeliui reikės vėl nuo gynybos 78,4 taško metų Žuventutas, tai yra didelis skaičius. Jo, ir šiaip labai protinga komanda, 23 rezultatyvus perdumai per rungtynes ir daugybė patyrusių žaidėjų, tas pats Ante Tomičius, toks kaip lyderis Vyvesas, Ribasas, tokie žaidėjai, jie puikiai žino, kaip žaisti krepšinį, yra labai protingi krepšininkai, sakau, tai manau, kad viena protingesnių komandų Europos taurėje ir, na, aišku, bus labai sunku su ja kovoti Lietkabeliui. Žuventutas Ispanijos lygoje 7-4-4 pozicija lenkia ir Valenciją, ir Gran Canaria, ir tą pačią Baskoniją. Tai tikrai kol kas jų sezonas geras ir Lietkabelio nėra labai didelį šansą, jeigu taip žiūrėtume, yra lažybininkai, tarkim, ir visi tie dalykai, bet yra vienas aspektas Ispanijos komandos, dažnai, kai atvažiuoja į kitą Europos kraštą. Na, būna tokios vangesnės. Tarkim, tą patį Saragosą, puikiai pamenu čempionų lygoje, kai buvo kitos ekipos, tas pats Burgosas matėm Vilniuje, irgi atrodė tragiškai. Plius Žuventutas žaidė rungtynės vakar namie, atkaklus mačas 83-77 nugalėta Mursijos ekipa, tai laukia ir kelionė ilga ir gal nepatiks apsnigtas Panevėžys, gal kažkaip tai priduo šansą, tai jeigu jau tą komandą įmanoma imti, tai būtent tik namie. Žalgiris irgi laukia namie varžovo, apskritai trejas iš ketverių likusių pirmo rato rungtynių žais namie. Ir čia atvyksta ne bet kas kitas, o Maskvos CSKA ekipa, kuri turėjo problemą su traumom ir taip toliau, ir vis dar turi, bet žaidimas atrodo tokie geresnis ir Nikola Milutinovas įsibėgėjo. Ir vakar su Krasnodaro jau 22 naudingumo balai, 12 taškų, 10 kamuolių. O problemos yra, kad serga Danielis Haketas ir Johannesas Voitmanas. Neaišku, kokia ten liga. Jie karščiavo prieš tas rungtynės, kol kas apie COVID-ą nėra paskelbta. Tai vadinasi, yra tikimybė, kad jie gali žaisti.
Aleksejus Švedas spindi, mes žiūrėjom kažkiek gal skeptiškai, bet 12 perdavimų prieš Panaikos, o vakar vėl 17 taškų, 7 perdavimai. Aleksejus atrado panašų savo vietą iš toje komandoje. Bet turbūt Žalgiris didžiausia grėsmė yra Nikola Milutinovas, ne? Neįsivaizduoju, kas gali atstovėti prieš šitą monstrą, kamuolių monstrą. Nu, būtent, kad jis tai yra, šiaip Milutinovas yra tikrai vienas topinių centrų, dėl to nes jis kelis dalykus daro elitinių lygių. Tai yra visų pirma kovoja dėl kamuolių puolime, turi nerealius instinktus, aš atsimenu, kaip pernai reikėdavo ruoštis prieš CSKA ir ten akcentuoja tos kamuolius puolime. Tai nu, tu gali rodyti ten klipą, kiek nori tų klipų, aiškin, žinai, kad čia atsitverkit, bet vis tiek tu po to žiūri rungtynės, jis kažkaip išsirango, pasiema tą kamuolį labai tiksliai laiku pašokdamas, turi labai greitą šuolį, ilgas labai rankas. Turi ten, sakau, jisai šitame dalyke yra top lygis ir matėm su Panathinaikos su šešiet kovoti kamuoliai puolime. Ir vėlgi prisiminkim, kad žaidėjas neseniai grįžęs į rikiuotę, tikrai nėra dar geriausios sportinės formos, bet na, vis tiek jisai tą savo lygį turi. Gynybui solidus jisai užsibaigiant ar tik krepšio tikrai labai geras yra, labai toks efektyvus jisai, na, sunku prieš jį gintis yra, aišku, vienas prieš vieną jis gal nežaidžia daug, bet tarkim, jeigu ar tik krepšio priims, tai viskas, tai yra du taškai. Taip, jisai yra problema, bet aš taip galbūt, žvelgiant į jų sudėtį, labai daug priklausys, aišku, kokia situacija yra su Šengelėmis iki galo, nežinom, ar jisai žais, nes šiaip tai Šengelė ten yra vis dėlto, manau, kad polime numeris vienas žaidėjas, viskas labai ant jo pastatyta, labai daug. Ne Vilas Klaiburnas, o būtent jis. Aš manau, kad Šengelė, vis dėlto visas polimas, labai daug yra derinių sukama per Šengelio sprendimus, vienas prieš vieną žaidime. Perdaimai iš vadinamų high-pow situacijų, kai jis ten prisiema arti tritaškio linijos ir tada kuria kažką kitiems, žinai, jisai yra labai labai jiems svarbus. Šiaip Švedas irgi yra turbūt pagrindinis kūrėjas toje komandoje ir tas vaidmuo nuo Chimki tikrai pasikeitęs, dėl to nes jisai tikrai daugiau žaidžia komandai. Bet su Švedu, taip nežinau, kurį laiką tai mane jisai tikrai nuvylė, matėm ten tie tos rungtynės, galbūt iki pastarųjų kelių buvo ir nerezultatyvios, ir jisai, jo problema aišku yra gynyba. Dabar jisai sužaidė su Bayernu gerai 12 taškų, su Panathinaikos 17 taškų, 13 rezultatyvių perdavimų, tai jis tampa tuo žaidėju, turbūt, kuris turi išpildyti tą lyderio perimetre vaidmenį CSKA komandoje. Tik tiek, kad gynyboje vis dėlto jis yra didelė skilė ir Bayernas tas pats irgi su Darūnu Hillardu labai gerai jį atakavo ir Hillardas pats sužaidė vien geriausią sezono mačą, tai ten 28 taškai. Net karjeros? Karjeros buvo rezultatyvesnis, man atrodo, mačas vienas, bet tik naudingumo klausimų. Jo, naudingumo klausimų nebent. Tai tikrai, va, Švedo gynyba yra problema ir jeigu jisai polime nedeliverina, ta prasme, neduoda tų dalykų, kokių reikia iš jo, nežaidžia aukščiausių lygių, nerenka daug taškų, nekuria kitiem labai gerai, tai jis yra labiau minusinis žaidėjas negu pliusinis, mano akimis. Ir tai žiūrėsim, sakau, jie tų traumų turi labai daug, bet aišku, tai yra labai aukšto lygio komanda, ir kuri dabar jau pradeda žaisti stabiliau, jau pradeda įsižaisti, įeiti savo tą formą, jau pradeda atrasti vieni kitus geriau. Ir manau, kad jie gali po truputį įsivažiuoti ir tapti viena rimčiausių jėgų Eurolygoje. Tai jo, gali būt, kad CSKA atvažiuos be trijų žaidėjų netgi. Tai Žalgiriui gerokai palengvintų situaciją, tarkim, tas pats trūksta ir iš žaidėjo geresnio CSKA, tai be Danielio Haketo irgi matom, kad lieka Gabrielis Ljungbergas, kuriam sunkokai, labai sunkokai, šį sezonas klostosi, prasidėjo neblogai, bet kuo toliau, to sunkiau, turbūt netokiam turi būti rolė. Jo, jisai, na matai, jisai šiaip iš savęs jis nėra labai geras kūrėjas, jis visą laiką buvo labiau skoreris. Ir kaip skoreris irgi nėra kažkoks ten elitinio lygio, tai jo labai dar dabar jie turi Švedą, kuris irgi vis tiek labiau yra skoreris negu kūrėjas, ir Marius Grigonis irgi labiau toks metikas yra. Tai trūksta jo gal tokio tikrai žmogaus, kuris galėtų labai stabiliai rasti kitus komandos draugus. Ir turbūt dėl to, aš manau, Dimitris Sitūdis CSKA žaidimą labiau sustatęs prie priekinę liniją. Vis tiek pasižiūrėjus, tai yra turbūt, na, su Barcelona būtų daugiausiai žaidimą nugarai krepšio žaidžiančios komandos. Labai daug ant Šengelijos, tas pats Haketas eina į paustapą, Klaiburnas būna sužaidžia vienas prieš vieną paustapę dažnai, tai jie tikrai labai eina į tą apačią ir ypatingai, jeigu yra Voigtmanas aikštelėje, tada su Šengelija ten labai viskas veikia, bet jeigu yra Milutinovas, tai yra šiek tiek jau ten viskas taip labai suspausta ta baudos aikštelė ir gali jiem kilti problemų už pul kartais. Ir tikro tokio žaidėjo, galbūt Kevino Pangoso tokio, tai aišku, jiem tikrai, jų būtų visai kitas lygis negu su Ljungbergu ir su Haketu.
Jo, Pangosui nesiklosto karjera NBA, labai mažai gal nužais, gal, kas žino, gal bus atleistas ir... Aš manau, kad Pangosas grįš kitą vasarą, tai tikrai. Jo, žaidėjo nėra, Marius Grigonis po truputį įsibėgėjo, bet dar matosi, kad nesunko, ką jam rasti tą vietą komandai, vakar irgi 11 taškelių, bet net 6 klaidos, labai jau daug, komanda 15 kartų suklydo, Marius per 11 minučių 6 sykius net. Tai irgi šistas, tai, bet žinai, kaip būna, grįžta prie savų žaisti, tai Mario Žalgirio arenoje gali 20 taškelių atriekti, galvoju, ne? Tikrai gali būti, jo labiau pasižiūrėsime Eurolygoje dabar pastarosiam savaitėm labai dažnai, kas sužaidė prieš savo buvusias komandas, tai Marius gali, jisai tikrai gali rinkti taškus, gali kurti kitiem, bet taip, jis yra CSKA vis dėl to, kom labiau toks padėjėjas, labai visiškai kitoks vaidmo, negu buvo pernai Žalgiryje. Ir kaip ir pats jisai yra kalbėjęs, jam reikia rasti savo vaidmenį, ką jisai ten turi daryti toje aikštelėje ir matyti jisai, sakau, dabar kol kas dar pratinasi, adaptuojasi prie tos visos sudėties, kuri šiaip jau yra vis tiek susiformavusi. Jeigu pasižiūrėsim, tai CSKA lyderiai yra tie patys jau eilę metų ir ten įsipaišyti turbūt nebūtų niekam paprasta. Vilas Klaiburnas turbūt yra tas žaidėjas, kur pastovi Žalgiriui pridaro problemų. Vakar jisai labai blankiai atrodė, 28 minutės, 4 taškeli, 1-9 metimai, bet tarkim rungtynėse su Bayernu, antroji daly jisai vienas pats ištraukė CSKA. Vis tiek, Vilas Klaiburnas, kaip bebūtų, lieka turbūt individualiai stipriausias žaidėjas CSKA, jeigu tai vienas ant vieno imti. Jo, jisai tikrai labai, labai, labai talentingas tame žaidime ir aš kažkaip galvoju, kad tai yra didelė CSKA jėga, kad jie gali sauliaisti nuo suolo išleisti Vilą Klaiburną ir jis gali išspręsti situacijas vienas. Iš esmės, gali palaikyti tą žaidimo lygį ir matyti, yra toks Dimitrijui Tūdžio sumanimas žaisti su Klaiburnu labiau nuo suolo, kad tas žaidimo lygis nekristų. Ir jis išsprendžia į rungtynių pabaigas dažnai vienas prieš vieną žaidimų. Tai yra labai, labai, labai talentingas žaidėjas. Ir tik tiek, kad jis nėra stabilus, jisai vienose rungtynėse gali pataikyti tritaškius, kitose nepataikys. Ir tada jam, na, jie gali šiek tiek kristi į apačią, jeigu jam nekrenta. Nes šiaip jau dalintis kamuolį jis nemėgsta, jeigu jis yra aikštelė, tai dažniausiai CSKA atakos pasibaiga jo metimais. Tai Žalgiris turės ką pastatyti prieš Klaiburną, tai tiek su Lanovui padirbėti šiek tiek, aišku. Nu, kaip turės, nu, ant popieriaus turės. Taip, ant popieriaus turės, praktiškai pažiūrėsim. Tai sunkiai, manau, kad vienas prieš vieną gali kažkas apsiginti Žalgiryje, čia jau reikės komandinių pastangų. Na, ir, aišku, Žalgirio gynyba pastaruoju metu, komandinė gynyba atrodo tikrai gerai, sakykim. Ir, na, gal pavyks, grinai iš to, kad jie tikrai tobulėja ir stiprėja kaip vienetas vienas, o ne paleidžia, žinai, atskirius žaidėjus gintis vieniems. Tai kur jie yra labai silpni dažnai ir kur tikrai jiems būtų sunku. CSKA renka 80 ir 60 taško, tai Žalgirį norint laimėti reikia 11 taškų nukirpti ir laimės jūrės planas iki 70 taškų, tai Žalgirį 70, CSKA 69, tai vaikų žaidimai, eimam per galytę. Jo, laukia visai įdomi savaitė, gaila, kad rytas nežaidžia šią savaitę, tai būtų visas komplektas, rytas žais kitą savaitę prieš merdėjantį Oldenburgo klubą. Gaila, kad žaidžia ne dabar, dar bus savaitė pasipildyti kažką pakeis, matėme, tas Ferelas gali prisijungti prie Oldenburgo, kur šlagbaumo nemokėjo pakelti Vilniui, gal šį kartą prezimės kažkas kitas pakels. Gal Oldenburgė nebūna šlagbaumo, gal tai gal, arba jie gal jau išmoko, žinai, Amerikoje gal nėra šlagbaumo, Europoje tik atrado. Tai apie tuos dalykus pakalbėsim kitą savaitę, dabar viešai dalį tiek, keliavom pas patronus ir ten kalbėsim apie Eurolygos lapkričio mėnesio įvykius.